Savaitgalį apsilankę prie Angirių užtvankos pamatėme neįtikėtiną vaizdą. Žinomas politikas, Europos parlamento narys, darbo partijos įkūrėjas ir pirmininkas Viktoras Uspaskich su reaktyvinė vandens skraidikle Flybod nardė lyg delfinas, virš vandens iššokdamas net į 10 metrų aukštį, kuris prilygsta kelių aukštų namui. Į orą, žinoma, kėdainietį kėlė vandens srovė. Tam reikėjo įsispirti į specialią įrenginio avalinę, ant kurios padų pritvirtinti galingi reaktyviniai vandens galios agregatai, o prie rankų prisitvirtinti specialias vairalazdes, su kuriomis galima manevruoti tiek po vandeniu, tiek išnėrus virš jo. Viktoras Uspaskich šį įrenginį yra išbandęs ir jūroje, kurioje saugiau atlikti įvairiausius triukus, nes gylis žymiai didesnis nei Angirių užtvankoje. Bet iki jūros, kai laukia daug darbų, neprivažinėsi. Tad politikas, esant galimybei, laiką leidžia savame krašte. Šis užsiėmimas ne vien pramoga, bet ir sportas. Šitą technologiją atsirado tik šiais metais, pavasarį jais sugalvoja vienas prancūzas, pasaulio čempionas vandens motociklais. Jis sugalvoja šitą technologiją, pas mus atsirado visiškai nesenai. Keli tik žmonės Lietuvoje kol kas moka vaikščioti virš vandens. Tame tarp ir aš. Tai yra labai geras poilsis, tai yra atjunginėja nuo visą pasaulį, kada eini, todėl kad reikia laikyti pusiausvyrą, reikia šiek tiek dirbti, todėl kad vienas dalykas dvi srovės po kojomis, kojomis tai mes vaikščiam, o kada dvi srovės dar rankose, jos pastoja reikia laikyti. Tuot gaisrininkai tu žino, kad tai reiškia laikyti pastoja, ne? Tai aš pastoja reikia, todėl kad tai kaip yra kaip lazdas slidėms. Visą laiką reikia pusiausvyrą su jais laikyti. Tai yra, šiek tiek reikia ir dirbti. Tai yra geras poilsis. Aš džiaugiuosi, kad tokia technologija atsirado. Yra ką užsiminėti poilsio metu. Čia paplaukiai, paėmiai, šiek tiek pasitimpi. Ir visą laiką būni sveiki, nesvarbu, kad tau nemažai metų, nereikia žiūrėti į pasą ir visą laiką bus jaunas. O kaip greitai galima perprasti valdymą šio aparato? Labai greitai. Man pavyko gal per kokių 15 minučių. Bet jeigu kas turi šiek tiek baimį, tai praktiškai nesugeba niekada atsistoti. Nereikia turėti baimės. Aišku, turi valdyti, bet todėl, kad aš mėgstu kalnų slidinėjimą, ir mėgstu po neparuoštom trasoms važinėti, tai yra freeride, kur varai, nežinai, kas tave laukia apačioj nuo kalnų. Tai yra pats įdomiausias dalykas. Kaip jūs žinote, aš Lietuvoje buvau pabaltijęs vieną kartą su vandens motociklais čempionas pačioj pradžioj, kada atsirado tie motociklai. Tai aš kai kurių figūrų galiu daryti. Aš surfinguoju, dabar bandau kaitoti, nardau. Vandens motociklą aš turiu kokį 5 vandens motociklus. Ir čia ir šiauriai turiu, kur yra srovė vandens, tai ten dar įdomiau valdyti visą situaciją. O kaip dažnai savo gyvenime įveikėt iššūkius tokius? Tai, ką užsidėgiu, tai praktiškai visą laiką įveikiu. Ne tik galima skraidyti, važinėti su vandens motociklais, galima vaikščioti virš vandens. To aš linkiu visiems, nebijoti, daugiau drąsos ir mes laimėsim rinkimuose.